Aš. Kviečiu tave. Liepo 6-7 dienomis tiesiog atvykti į Merkinę. Kur švesime? Karaliaus Mindaugo karnavimo dieną. Žygiuosim. Dainuosim. Bus linksma. Šauksim, oi šauksim. Susipažinsim su krašto istorija. Užlipsim į Merkinės ir Liškiavos piliakalnius. Ir žinoma, kartu sugėdosim tautišką giesmę. Ateik, atplauk. Rinkinėje kartu su grupės Kylė būsiu ir aš, Aistės Milkevičiūtė. Atsivešime dušeles, kartu belsim į kalną, plauksim per upę. Ateik. Laukime jūsų Merkinėje! Mėnulio skyla ir šūkė. Lūpė rūpė. Žvaigždės ir žuvys ant vandens.